Nu, kaip suprantu, ne tik vaikai nori dovanų, teisingai. Turim vieną labai gerą pasiūlymą automanam, iš tikrųjų. Nežinai, ką padovanoti savo broliui, sūnui, tėčiui kalėdų progą? Turim puikų pasiūlymą. Kiekvienas automanas svajoja apie gražų, prie rankų limpantį vairą, kad būtų siūlės pagal norus, juostelė pagal norus. Ta proga su mūsų partneriu parašėm jum kuponus. Serijos aprašyme apačioje rasite linką, per kurį užėję galite užsisakyti kuponą vairo siuvimui. Aš manau, aš tokios dovanos, tiesą sakant, norėčiau, nes pats niekada neprisiruoši nuvažiuoti, gaila pinigų, kad tą vairą persisiūt. Bet kalėdų proga tai yra puikiai dovana, todėl užeik, patikrink linką. Beje, nuolaidos kodas yra, suteikia 5% nuolaidą bet kuriam kuponui. Užsuk, pasižiūrėk ir dovaną savo vyrui, kaip jau ir turi. Bet iš šiknos sulenda, aš realiai negaliu. Biški per mažą, sakiau, kambėsą, bet negaliu kitai. Lemba, kad iš šikną lenda, tai nelabai gerai. Ir iš karto tik įlipima, tai baims ar... A, gerai! Uždaryt vartus, bet nei... Reikia pakelt mašiną, nes... Yeah. Biškai maža amplitudės, bet BMW kyla. Turim dovanų. Artėja kalėdos ir visi svajoja kažką gauti dovanų, teisingai. Tai ta proga aš jums parašiau vieną dovanėlę. Pitbaikas, važiuojantis, viskas tvarkingai, bus išplautas, paruoštas, pilnai eksploatuojamas daikčiukas. Vienintelė sąlyga, šitas daiktas turi atitekti vaikui. Pagrindinė sąlyga. Rašyk komentaruose noriu ir vienam iš laimingųjų padovanosiu šitą daiktą kitoje serijoje. Bet kaip ir sakiau, turi atitekti vaikui, kuris gali šitą daiktą eksploatuoti. Ir mes patikrinsim. Todėl nesukčiaujam ir laimėję nebandom parduoti ir užsidirbti pinigų. Gerumas neša gerumą, kaip sakant. Visgi kalėdos, stebuklų metas. Galim įsivaizduoti. Ore? Ore tai ore. Reikėtų džekstenus padėti. Praeitą kartą, kai keičiau sparną, kad važiavo draugelis, pasiėmiau džekstendą, atsinešiau prie mašinos, pasikėliau, nusiėmiau ratą, po to jau nuleidinėto nagrato džekstendas, kaip stovėjo šalia nagrato, taip ir stovi net uždėjęs. Sako, tai čia taip jį reikia naudoti? Sakau, nu ne taip, bet nu ne. Beje, klausėt klausimą, ar darysiu, rodysiu DIY remontus. Taip žinoma, nes kitaip ir nemoku. Tik tai tokį sumoku. Tai visas mašinas tvarkysim kiek įmanoma labiau patys ir... Krutica? Ką? Tuoj užsiparint. Ir saugokit pirštus, nes besisukantį detalę reikia atsargiai iš tikrųjų.
pasiemu. Toksai va, kažkur efektas. Aišku, dabar reikia įsiplauti, pastą išsivalyti. Bet ne stiklas tikrai ne veidrodis, bet daug kartų geriau negu buvo. To pilnai užteks, bendras vaizdas bus daug gražesnis. Ir tiek. Čia galima, aišku, sėdėti prie to vieno ratlankio su švitrais visais iššveist iki max ir tada atsipoliruoti ir viskas, bet, aš manau, kad bus čia labai gerai. Va taip, ponios ir ponai, namus, tu čia prizūminės normaliai. Taip, vat, ponios ir ponai, namų sąlygomis poliruojasi palangės. Kuo daugiau laiko skirsit, to geresnį efektą gausit. Žodžiu, kaip visą laiką, ne viskas taip paprastai. Situacija biškai palengvino tas, kad varžtų kažkas nesusuko visų iki galo. Pirma, tai galvojau, kad reikės bakelį nusimti, kad ištrauktų sparną, kad sukt varžtą, bet priėjimas yra, per galą, viskas ok. Bet dar žibintą norėsiu išsimti, nes reikia nusišeist, tai čia nebežinau, kas į laiką, bet man atrodo, jeigu šitą atsuksiu. Na, žodžiu, kažkaip įsimsiu. Dėl ko pasijungiu. Įdėti tie bėgantis posūkiai, kibėni fėni. Nu, va, ta kamera. Va, žodžiu. Ir sulituota čia. Ir, nedarykit taip. Padarykit tada sujungimą, jeigu ten tų posūkių nėra, laido ar dar kažko fiškės. Aišku, kiekvienas daro pagal savo galimybės, bet come on, ta prasme, čia kiek reikalų dabar. Laido kabo dabar dar nustos veikt. Ne, ir per tą skylę jo neištrauksi. Bet pabandysiu. Jeigu pavyks, tai atsiprašysiu praeito savininko, kad viskas čia gerai. Jeigu ne, tai kitą kartą nedėk kinetiško arba uždėk fiškį. Teks atsiprašyti. Padarytas yra fiškės.
bet jos yra užmautos į kembriką ir užlydytos, tai jas reikėjo kembriką nusipjauti ir atjungti. Nu, savo darant gal ir ok, kad drėgmė nepapultų į tą fiškę ir nenustotų veikti. Tai iš vienos pusės gal ir gerai. Sparniukas nuimtas. Norisi va čia va, šitas durų kraštas čia lėtėsi, turbūt į sparną buvo blogai sureguliuotas ir atbrūžino. Šiaip visas sparnas kaip ir daugiau mažiau sveikas, nes sparnas duris. Bet čia pabrūžino, tai aš pasišveisiu čia biškį, pasitepliosiu. Kad toliau nerudytų? Ok. Kas toliau? Toliau reikia išsiimti žibintą, jį nusišveis nusilakuot ir galima užsidėti sparną. Tai va. Jėmuosi žibintų. Manau, kad va šitas varžtą atsukus vieną. Klebo iš laikiklio, bet ar įsitrauks, aš nežinau. Nežinau, kur dar varžtai į laiko, kurioje vietoj. Neatsimenu. Realiai neatsimenu. Nepamenu. Ai va dar ten. Nu ne. Visgi reikia bamperį atsikabinti normaliai. Visai čia, aišku, šitoj pusėje nebedaug laikosi. Bet visus varžtus apačioje reikia atkabinti. Tai atkabinsiu, numausiu į šoną, gal viso nenuminėsiu. Matysiu eigoj. Gerai, dirbam toliau. Pasieksiu jums pasaką apie kaip pirikupai prikelinėja nutreštus žibintus. Na, žodžiu, nieko čia neseksiu, viskas paprastai nusiskutu peiliu, nusipirkau švitrą, nusišveičiu, bandysim lakuot, parodysiu, kas gaunasi. Priekis įserdė, viską matys realiai, net čia ką pasakot, reikia dirbti. Reikia nušveisti visą. Jeigu pradėjai šveisti, tai neužteks apšveisti. Reikia nuimti visą lako sluoksnį, todėl kad užpurškus kitokio lako būna, kad sureaguoja ir nukelia ir tada turit hebra reikalų. Jau tekė taip pasimaut. Ir labai puikiai matosi, kai šveiti, kad kur jau baigėsi sluoksnis, prasideda stiklas. Nuimsiu kiekvieną peiliu, tada švitru. Svarbiausia, kad būtų geriau negu buvo. Čia yra pagrindinis tikslas. Sekėsi su žibintu, realiai puikiai, iš tikrųjų pavyko, žiauriai gerai. Pasidaviau ir nuvažiavau ieškoti sprendimų. Tai parodysiu. Aš taip ir norėjau būtent pasakyti. Tai tokia situacija. Viskas nusišveitė, šveičiasi viskas ok, tą lako sluoksnį kaip ir atrodo nuėmiau, bet liko va tokie subraižymai, net per kamerą matosi ir jie yra čia to nežinau, sluoksnio, gal sluoksnyje. Ir supratau, kad su 600 švitrinių nieko tu čia nepadarysi. Todėl nuvažiavau, unboxingą padarysiu. Taip, nupirkau biškį lengvinančias aplinkybės, sakykim taip.
Padas, minkštas gana, su adapteriu, prisisuka, bamt, švitriniai. P2000, P800, P800, čia iš vis be P, širkščiausias rodo P600. Ir nupirkau dar iš ko įsikirpti, nes jis lipnus, tai jeigu ką iškirpsiu šito ratiliukų porą, porą nesigaus, nu nesvarbu. 600 nupirkau 3,2 ir 500, tai pabandysiu su 600, jeigu neima, tada bandysiu kirptis 3,2 ir atškūrinti normaliai, nes norisi šį kartą padaryti gerai. Čia pridėti ir pastą, viskas. Poliravimo pasta, apsiklijavimui, čia servetėlė kažkokia, veilokas ir apsauginis skystis. Step 3 abiem žibintam. Šitų mums nereikės, nes mes lakosim. Pasėmiau iš kaimyno suktuką, nes savo neturim. Bandysiu sukt, nežinau, kas čia gaus, bet pasižiūrėsiu. Padėsiu jūs čia. Nugi. Man čia skambina? Kas čia skambina? Stabdom. Sveikas gyvas. Jo. Žodžiu, rezultatas kol kas toksai, su 800 yra sušveista. Dabar su White Spiritu nusiriebalinam, pasinešam kažkur į šoną ir lakuot. Realiai visiškai nieko nematau praktiškai, ką aš darau, kas yra nelabai gerai. Pirmas sluoksnis toks, labai plonas, tam, kad prikiptų sekantis sluoksnis. Po 15 minučių dėsiu antrą. Nu, iš viso 2-3 sluoksniai ir bus gerai. Va, tai va gavosi. Kamera labai gerai parodo spalvų skirtumus. Jisai šiek tiek yra, bet rytoj dieną, manau, bus aiškiau matyti. Čia reiks dar pataškuoti, čia pataškuoti. Su žibintu atgavosi kažkas tą, kad dabar biškai apsičiupinėjo, aišku, bet nesigavo visiškai idealiai, bet kur kas geriau negu buvo. Tas yra gerai. Ir va dar čia pareguliuosiu sparno tarpą, biškai padidinsiu. Paspaudus, sumažinsim tarpą. O, iškart geriau. Reikia dar palangės nupoliruoti žibintam ir su galiniu sparnu išsiaiškinti iki galo. Nežinau, dar darysiu, kažką nedarysiu. Kol kas nedarau, nes nėra laiko tam. Vairą nudažyti, pašveitus, nes jis nėra suplyšęs, tiesiog patrins, tai pašveisti. Šiaip visai gerai laiko iš tikrųjų, tai manau, kad padarysim taip, išplauti, papoliruoti, kur reikia.
Ir gal taip dėsim į skelbimus, žiūrėsim, ar yra susidomėjimas. Kai reikės dar palangės populiaruoti, nes labai noriu parodyti, kaip tai atrodo ir kaip tai gaunasi. Tai va, o žibinto restauracijos rinkinukas, pasakysiu atvirai, šūdas, iš tikrųjų. Jisai man praktiškai nieko nepasitarnavo, kiek rankom nušvišiu tiek, nes ten minimalus švitras yra 600, plus lėtai sukiais ten užsiknys išveisti ir jisai, kadangi yra tik tai sukasi ratu, rotacinis, kaip rotacinė poliravimo mašinėlė, tik tai yra labai mažas, tai labai lengva prišveisti nesąmonę ant stiklo, tai nebent labai atsargiai. Tai nežinau, aš kaip ir nelabai rekomenduočiau. Kaina nedidelė, ten 14 eurų, bet man reikėjo tik tai švitro ir to pado laikiklio švitro, tai kaip ir neapsimokėjo, bet kas padaryta, tas padaryta. Traukiam į sąrašą išlaidų, kadangi tai buvo pirkta šitai mašinai. Gerai, reikia įtrenktis, šokti iš specūros ir jaučiu gazuosiu namo, nes jau yra 7 valandos, dar reikia į salę nuvaryti. Kol variantų nėra, kol ramu, tai mašinos fotinį negaliu. Varau sportuoti. Labas rytas, turbūt galvojat, kas čia per bamperis. Tai varom su manim, trumpai papasakosiu, kodėl jisai čia ir kokia čia istorija su juo. Jau intro matėt su Mercedesu. Draugo tėčio Mersas ir prisidarėm biškį reikalų. Žodžiu, apdaužė Mersą ir faktas, kad turim atlyginti nuostolius ir sutvarkyti tai, ką pridirbom. Tai dabar važiuojam į Kaišiadorys, vežam bamperį dažyti. Užsakysiu dar šiandien vieną detalytę, juostelę, kuri sulūžo. Neapdaužyt. Žodžiu, čia matosi šiek tiek, parodys. Šitą kampą nubraukiam, o Mersas yra visiškai ledinis ir tikrai norisi, kad toks ir būtų. Tai nutiko gyvenimas. Deja, nutiko gyvenimas, kartais būna ir taip, kad nutinka netikėčiausi dalykai, bet ką padarysi? Iš apskritai man praeitą savaitę yra baisiai nelaiminga. Pirmą sukalė Mersą, po to sudaužiau Mocą. Dėl Moco dabar laukiu, ką paskaičiuos draudimas, bet iš esmės tai labai nesėkminga. Tiek man, tiek kolegai, kuris su manim filmuoja, yra kosminė savaitė. Tai nieko nelaukiam, kraunamės, atsilenkiam sėdynės. Turim darbinį automobiliuką. Čia irgi draugas padeda, nes neturiu ko vežti. Į sedaną, į Bemsą netelpa. Bemsas be skelbimuose jau yra. Tai ką domina, galite užsukti, pasižiūrėti ir nupirkti. Kaina derinama, tai manau tikrai sutarsim. O mes varom dirbti, ne? Sakant, reikia užkasti. Norėjau sakyti perikupą, bet negalim sakyti perikupą. Iš tikrųjų, jis yra labai negražus ir nelietuviškas žodis. Tai perpardavinėtai, tokie pietus kartais. Tiksliau labai dažnai, nes iš ryto nusprendžiau taip. Rytas yra šventas reikalas, nuvarai pasportuoji, užkandi, varai dirbti. O jau pietus kaip papuola. Tai nieko nelaukiam, gazuojam. Va, gerai, čia nukirpsi, pats montuosi, aš čia taip išlipu. Ką, atvykom, Spektra Auto. Manau, šitoje vietoje mane matot ne pirmą kartą. Jau, sakykime, filmavimuose kaip youtuberis jau kelinti metai. Ir šitoje vietoje esu tikrai ne pirmą ir tikrai ne paskutinį kartą. Nes ne kartą traukė subinę, taip sakant, ir sakau, blemba, gelbėk, reikia padaryti. Gerai, atvežk, nudažysiu, sutvarkysiu. Tai va, reikia taip pat su Mersu, sakau, blemba, prisidirbam reikalų, sakau, reikia sutvarkyti, niekur nedings. Tarsi mes sugadinom mašiną svetimą. Suatsakai, tu ko tu pyksti? Nepyki. Ko pyksti? Išsikraunam bumperiuką, papasakosim, ką reikia padaryti. Ir parodysim, kaip kas. Realiai, sakau, Mersas ledas, tai norisi, kad taip ir būtų. Atrodo, Toyota nedidelė, ne? Kiek čia tos Toyotos? O telpa net bamperis Merso, S klasės. Į koją neseksi? Padėsim čia.
tuojos. Ką, matot, atvykome į vietą, į Spektrum Auto, pakalbėjau su Luku, sakė padarys bumperį, sakė padarys gerai, kaip visą laiką, pasitikiu, nebe pirmą kartą darau, dėl to visiškai ramus, bet sužinau vieną tokią naujieną. Lukas sugalvojo daryti mokymus. Manau, kad tikrai iš tų, kurie mus stebi, ne vienas norėtų išmokti šito amato. Tai yra kebuliniai darbai, daužtų mašinų lyginimas, špakliavimas, dažymas. Ta prasme, dažymas yra gana sudėtinga, kaip čia pasakyti, gana sudėtingas procesas. Daug labai žingsnių, kokį švitrą naudot, kokį gruntą naudot, kas po ko eina, kokios spalvos gruntą naudot, kiek sluoksnių dengt laką, dažus, you name it. Ta prasme, tikrai labai sudėtingas procesas ir pačiam išmokti, niekada nedarius, tai yra, sakykime, gana sudėtinga. Tai jeigu norėtumėt išmokti šito meno, tai Lukas daro mokymus. Informaciją, kaip su juo susisiekti, Spektrum Auto gali surasti pas mus video aprašyme apačioje. Jeigu nerandat arba neišeina kažkaip susisiekti, parašykite tiesiog į mane Instagramą, aš nukreipsiu tiesiai pas Luką. Ir manau, kad sutarsit, išmoksit ir galbūt sekantis bumperis jau važiuos nebe pas Luką, o pas jūs, kas ten žino. Taip kad nesnauskit, visi ieško darbų, kiekvienas gali vežioti sumuštinius į namus, sakykime, arba pakeleivius po miestą, bet tokią profesiją išmokus dirbti iš tikrųjų uždirba dažytojai daug. Tai dėja ne mano kruopštumai toksai darbas, bet galbūt ir pats išsuksiu kažką išmokti, nes kartais būna tenka paskambinti tai Lukui, tai kebulistui, kaip čia tą pasidaryti, ką naudoti ir taip toliau, nes iš tikrųjų visko nežinosiu. O žmogus dirba ne vienus metus, tikrai tą dalyką supranta, pas jį mašina yra dažyta ne viena ir nusiskundimų niekada neturėjau, todėl rekomenduočiau užsukti ir išmokti to, ką moka jis. Money, driven, major, fraud, breathless, body, diamond, rose, wanna be it, wanna feel it. Yra, nėra, ne? Yra variantas. Turim variantą, VR Autoservisas, kuriame darėsi Deivio projektas, kuriame užsibaigė Ferrario remontas. Paskambino, sako, klientas nebenori remontuoti mašinos, gana nemažai gaunasi remonto, sako, norėtų parduoti, ką galit pasiūlyti. Sako, reikėtų važiuoti pasižiūrėti, mes jau čia. Mersiukas, C klasė, 2.8 metai, 3 litrai dizelis, nutrūkęs generatorius diržas ir ten viskas aplinkui suvėlės. Tai laukia šiaip remonto, jisai turėtų važiuoti su tralu pas mus iki garažo. Versalas, žeminės padangos, supuvę bušonai, sakė. Vat kas yra supuvę bušonai, man įdomu. Galiniai sparnai pašutė, bet žinokit, kaip perpardavinėtas, nepasakyčiau, kad čia supuvę. 2 skylės geriau negu viena, kaip sako. A ne? Aha. Čia supuvę yra nesupuvę. Kodėl man atrodo, kad aš šitą Mersą kažkur esu matęs? Gerai, iš kėbulo šiaip tai... Ką čia turim? Ksenonus turim, ne? Žeminės padangas. Pagal raktelį sprendžiu, kad ridos bus nemažai iš tikrųjų. Žiūrėkit, serviziukas va. Užsikloja sėdynės, rankenas, viską. Tvarkingai, gerai, gražu. Šiaip malonu matyti, taip, aš norėčiau savo mašiną palikęs, kad taip pat į ją žiūrėtų, nesvarbu, kokia jos yra vertė. Ves mes jos nevesim. Sakė, šiaip viskas tvarkoja, apart to, kad generatorius ten. Aš tiesiog įjungsiu degimą, bet jos nevedaliosim. Telikas veikia, išvažiuoja. Ką mes čia dar turim? Šildomas sėdynės yra? Yra. Technikinė yra? Yra. Vairas yra? Yra. Dirželio nėra. Uždėsim atgal. Aš noriu kapotą pasikelt. Pasižiūrėk. Cilindriukai nelabai nori laikyti. Pažiūrėkit, viskas apsitepalavę, priekis, dėl to dirželis tikriausiai ir visas išbyrėjo. Aha. Čia tas senas, geras, nei ten senas, šiaip iš tikrųjų nei ten geras, manau. Kiek čia kilovatų operatorius, žinau, 170 kW V6 formoje variklis su tais legendiniais plaučiais, kurie pastoviai išplyšta. Teisingai sakau? Palinksėk, jeigu teisingai. Teisingai. Tep kuro filtras buvo keistas, matau nesenai.
Šiaip, kiek žinau, čia tunelį šitam V formai viduj, ten yra aušintuvas tepalo. Jisai pradeda leisti ir viskas tada bėga. Jo remontas yra labai brangus, nes labai daug reikalų. Labai daug reikalų. Kas linda į Mersus, į V formos variklį tikrai žino. Tai, o šito labai stipriai nepasižiūrėsi iš tikrųjų. Gal biškai pasišviesiu. Yra kokią ridą rašo Car Vertical. Turim galimybę, būtinai patikrinsim. Kad leidžia? Turim tokių reikalų. Čia viskas tepaluose. Aš bijau, kad tai atiteka iš viršaus. Bet per kur čia daugiau gali leisti iš tikrųjų? Vairo stiprintuvas, kandiškės siurblys, tempėjas. Realiai tepalas sugraužė dirželis nutrūko, viską apviniojo, aplinkui ištaškė, išbuvo. Šlangai ragas, pasižiūrėk, parodyk. Tai, šlanga šitos būtinai reikia, nes dar jinai gal ir ne kiaura, bet tikrai greit bus. Čia va, matot, viskas tepaluose. Realiai, nu ką, iš tikrųjų, jeigu pačiam darantis, išsirinkus, manau, visas diržo komplektas sutempėjus su viso kitu apie 100 eurų turėtų kainuoti. Grubiai pasidaryti, nusiplaut variklį, žiūrėt, kur teka. Jeigu teka per centrą, tai aš jeigu neklystu su aušintuvo tarpiniam, su visko kitu, servize remonto kaina netoli 1000 eurų. Nes yra labai daug reikalų. Aš pats tikriausiai net nelyšiu tą reikalą, arba pasikvieščiau kažką iš tų, kas yra daręs, kad padėtų, nes tai yra labai preciziškas darbas. Jeigu kažkur kažką biškį praleidai, vėl viską išrinkinėjai. Daug tarpinių, daug visokio brūdo. Tai, nu, operatorius, kaip supratau, šitą dalyką daręs ir už kadro žvengia, kad čia bus problemų. Gerai, man dabar įdomiausias yra dalykas yra kėbulo numeris, todėl kad reikia patikrinti kėbulo numerį per Car Vertical. Kiekvieną mašiną perkant, nesvarbu, tai yra grabas už 300 eurų ar raketa už 1000 eurų. Nu, raketa už 1000 gal nebūna, už 10 000 eurų. Pasitikrink. Nu, suma nėra didelė, o tikrai gali pamatyti įdomių dalykų. Ir po to neverkt ant kelmo atsisėdęs, kad Mersas nebevažiuoja. PMC-istas net nežino, kur Merso kėbulo numeris. Jūs paklausit, kodėl šaras su paltu? O va todėl. Taip, užkrovė mano ataskaitą. Graunam. Beje, nuolaidos kodas Šarūnas. Šarūnas be lietuviškų raidžių. Didžiosiam. Ir gausi 20% nuolaidą savo ataskaitį ir galėsit savo Mercedesą, Bemsą, Daihatsu ar belen kokį kitą automobilį pasitikrinti ir sužinoti, ką jis veikia prieš jūs. O, ataskaita rodo, kad automobilis turėjo žalą. Ko iš tikrųjų aš dabar iš purvinos mašinos nematau. Gerai, parodykim. Taip, Mercedes-Benz 28 metų, kaip ir sakiau, atspėjau. Rida yra tikra. Tas mane džiugina. Iš dalies. Buvo patyrusi žalą. Vokietijoje 2015 metais nuo 3000 iki 5000. Jeigu 2008 metų automobiliui buvo 7 metai, jis jau nebebuvo naujas. Žala. Okay. Ne 107 kW, 165 galinių varčių automatas. Lietuvoje jinai nuo 21 metų. Ok. Net nėra taip senai, dėl to dar nespėjau supūt. Iš tikrųjų, kas prižiūri mašinas, jos taip ir nerūdyja, nes jeigu laiku išsiplauni, viskas yra gerai. Gerai, su rida yra tvarkoj, daužta yra. Daužta priekis. Ar mes tai matom? Gal ir matom. Gerai, nevyniojam į vatą. Su ataskaita viskas aišku. Einam kalbėtis dėl esminio reikalo, dėl pinigų. Sakė, reikės tikriausiai, servisas bus tarpininkas, bendrauja tiesiogiai su žmogum. Tai pasiūlys mūsų kainą, jeigu sutiks, mes tikriausiai grįšim jos čia su trolu atsivežti. Nu, internetas šitoks sultnokas biški. Iš servizo vagiu Wi-Fi, dėl to netrauki. Reikėtų atjungti. Šiaip ką galvojate, aš kaip tik dėlė ieškau, gal Mersų važinėt, gal pereiti į Mersų pusę. Šarūnas ir Mercedesas. Pačipuoti, išpjauti išmetimą, padaryti tiesų vamzdį.